very important win for us in right now in our moment. Today we were finally healthy. We were in complete roster, and for sure we use that fact that Neptunas play game in Jerusalem 3 days ago, and they play before that also tough game against Hapoel. And I know that they didn't have time too much to prepare that game. We were very energetically on a very high level, and of course we make some mistake in defense, but with that kind of energy, we survived that game. Na, lygios rungtynės ir gaila, kad rungtynių gale teko pralaimėti. Lentelės kaimynai, kaip sakant, sutiko mums šitą pergalę. Reikalinga buvo kovojant dėl geresnės, sąlyginai geresnės vietos reguliariam sezone. Varžovai galbūt šiek tiek turėjo didesnį pranašumą, kadangi jie ilsėjus ir ruošis šitom rungtynėm. Mes turėjom tą mažiau laiko šiek tiek, tai turbūt yra ir šiek tiek objektyvių priežasčių. Kitas dalykas, dėl ko nepatiko man šios dienos kova, kad mes pralaimėjom fiziškumą, pralaimėjom kontaktus, pralaimėjom kovą dėl kamuolių. Ir tos mikrodvikovos kainavo mums ir puolime atkovotus kamuolius, ir kainavo ir taškus. Aišku, ne pirmas rungtynės mūsų tritaškių pataikymas, kas yra nebūtinga mūsų komandai žaidžiant namie. Greito puolimo taškai, labai mažai jų, net vienu metu stabdžiau savo komandą, nes kiekvienas greitas puolimas mums davė klaidą arba nepelnytus taškus. Tiek turbūt. Treneri, Neptūnas rezultatyviausiai pasiekė LKL pirmenybių komandą metų po 87, šį kartą tik 72. Ar jūs puolėt blogai, ar panevėžiečiai gynėsi? Na, ir tas, ir tas. Panevėžiečiai daug keitė ginamaisiais. Aš nemanau, kad Kupšas yra geriausia kandidatūra keistis ginamaisiais. Čia turbūt akmenėlis į mūsų gynėjų daržą, kad jie nesugeba iš to sukurti situacijos. Paprasčiausiai yra du būdai tai išnaudoti, arba po krepšiu, arba iš viršaus. Jeigu po krepšiu dar tas kažkiek gavosi, tai iš viršaus mes neįgavom pranašumo, tai čia yra didelė mūsų problema. Manau, kad reikėtų bausti Lietkabelį už tokį gynybą. Kiekvieną kėlį sužaidėt vis nerezultatyviau, nuovargis čia neprieko? Na, jau prieš tai minėjau, turbūt Lietkabelis daugiau turėjo laiko pasiruošti, gal ir šitas faktorius, bet ir paprasčiausiai rungtynių galas irgi matėm vėl, su dviem baudom mes sugebėjom važuom leisti ir tritaškį įmesti, ir du kamuolius atsikovot, taip kad paprasčiausiai kartais gal reikėjo ne tiek fiziškai sužaisti, kiek reikėjo protingai padaryti baudą, išnaudoti pražangų limitą. Paskutinė ataka, kai buvo sukombinavę, taip ir turėjo būti, tik galius turėjo mesti, ar tam buvo improvizacija? Taip, Gailius turėjo gauti kamuolį ir veržtis, manau, kad jis ką gerai darė, ten yra didelis klaustukas, ar buvo pražanga ar ne, manau, kad jis gana neblogai išprovokavo Kupšą judėti ir ten jau nuspręs teisėjų komisiją, bet man atrodo, kad ten buvo judanti bauda, bet dar kartą, turėjom nedidelę persvarą, mes galėjom ją išsilaikyti ir užsibaigti saugiai rungtynės. Gal dar vienas klausimas, dažniausiai jūsų stipriojai pusė yra starto penkito ir atsarginių žaidėjų Solelio, toks pakankamai vienodas taškų, įmestų taškų vidurkis būna šiandien atsarginiai žaidėjai, taip silpnokai, čia rotacijos tokie, kas būtų kažkokių buvo ar sprendimų, ar tiesiog kaip ir gyvenas? Iškojam kažkokių, bandom pakeisti situacijas, jeigu matot šiandien ir Paulius Zambrauskas pradėjo ir visai neblogai jis tą pradžią padarė, bet kitas dalykas, kai pradė vienas žaidėjas, tas pats Lorenzo gal šiek tiek prašiau įsijungė. Na, norėtųsi, aišku, suolas turėtų būti mano manimu mūsų komandos pranašumas. O šį kartą gavosi, kad Lietkabelio žaidėjai žymiai daugiau įmėtė.